Jos mintys, sumanimai, kūrybinė energija pakeldavo ją taip aukštai. Ir tada ji galėdavo skrieti, laisva polėkio dvasia, laisva nuo viso menkumo, nuo beprasmio blaškymosi tarp tuštybės nieko. Ji galėdavo skrieti, plačiais mostais glostydama tylų, baltųjų debesų šnabždesį. Ir niekas negalėjo sąlygoti šio skrydžio greičio. Tik mylintis ir mylimas žmogus galėjau suteikti svaigumo skonį, sustiprindamas dar impulsyvesnį kvėpavimo dažnį. Staiga jis stabtelėjo prie pirmojo aukšto buto durų ir iš didelio lagamino išsitraukė juodus nublizgintus kersinius batus. Persiausi, pasijautė kiek geriau, nors tiek. Jeigu jau leistis į nežinomybę, tai bent jau patogiai. Ėjo tylėdami, dideliais laisvais žingsniais. Šilta nakties gaiva lengvo vėjo rankomis žaidė žaismingai įsitaršiusiuose jos plaukų sruogose. Džiaugsmingo vakarinio miesto šurmulio prisipildė dvi stipriai plakančios širdys, įsiliejusios į žaižaruojančius įvairiaspalviais atspindžiais siauručių gatvių labirintus. Kažkur iš toli atsklido moters juokas. Kažtai apie kažką diskutuojančių susijaudinusių vyrų balsai. Pro šalį praėjo sulinkęs senutis rylininkas, lėtais, sunkiais žingsniais, stumdamas nepaslankius medinius ratus. Neužilgo jie pasiekė didelę aikštę, apsuptą puslankių nusidriekusių skulptūrų kolonų, kurios viduryje tryško sodriai raudonos spalvos fontanas, tarsi iš raudonųjų rožių žiedlapių, žėrinčių blausios pilnaties mėnesienos atspindžiuose. Šalia jo stovėjo juodas praviras rojalis, o už jo šiltai gelsva šviesa degė gatvės žibintas. Jo 5 deglus juosė tamsiai raudonų vijogalnių Florencijos rožių vainikas. Sodriomis kekėmis
svyrančiomis žemyn ir tirpstančiomis tamsoje.